daina, jeigu tiesiog ją paleistų per radiją ar kažkur kitur, tipo, rimtai, aš sakyčiau poho, aš gal net neperjungčiau stoties. Nu, tipo, tarkim, tipinė tokia popsinė, galima sakyti, daina. Mes pastaruosius streamus nemažai darėm Apex, o kažkaip šiandien nebus prioritetas, soriuka. Nu, tipo, pažaisim, bet, nu, kaip ir sakau, ne prioritetas. Čia, šiandien klausiu žmonių, ką paklausyti, tipo, muzikos. Tai, vat, žmonės metė, nesu rap mėgės, bet tiesiog užkabino stilius lyriks. Jo, Nefas rimtai yra toks netipinis reperis. Aš irgi jį užmatau, užklausau, vat, jis nėra tas toks mumbleris visiškas, tai... Jo, žmonės metė dainų ten, nežinau, vieni metė, aš kaip stumiau net ne dainas, ne muziką, tai kažkokį visišką briedą, tai sorry, ten biškį net buvo tokių diskusijų. Tai vat kažkas metė, jeigu neklystų, Eurovizijos dainą norėjau pasakyti. Tai jeigu mano nuomonė apie Eurovizijos dainą, aš jums taip pasakyčiau, kad jinai yra visai decent, man tiesiog varo taip vat irgi, nefainai pasakysiu vėžį, tas visas šokis, tas pasirodymas, bet čia jau Eurovizijos dalis yra, bet ta pati daina yra... Visai decent, visai tipo pakenčiama rimtai. Aš nežinau, kodėl ją tu klausytum tiesiog vat kasdien. Nes aš klausiu, numeskit, ką jūs klausot, tu tipo realiai. Aš tikėjaus tokių gerų dainų, tokių, kur galėtų man repeat'o mesti. Bet kai kurie numetat, nu, sakau, atsiprašinu ten tokių dainų, kur aš vos vieną kartą perklausyčiau per challenge'ą kažkokio. Aš manau, kad čia prikolino kai kurie žmonės, tiesiog aš nežinau, kaip tu galėtų man repeat'o klausyti tokių, nu vienu žodžiu, nežinau, skonio reikalas subjektyvų, bet anyways, nežinau, dėl to aš šiaip nedarau tokių bairių. Sako, padaryk Niką Just Latvijas. Jo, hebra, šiaip sakau, jeigu matot streamo vardą ar kažką, taip, aš buvau Latvijoj savaitgalį. Kas jungėtės, buvau Rygoj, buvau užsiemęs, grįžau vakar vėlai, vienu žodžiu. Kaip tau Eurovizijos laimėtos? Buvau užsiminęs, sakiau, daina visai pohui, bet pasirodymas man tiesiog cringe ir tipinis Eurovizijos pasirodymas. Jinai tinka Eurovizijai. Viskas okei, okay? Sėkmės. Aš nesu mėgėjęs Eurovizijos. Ten yra kažkoks, nežinau, masiai renginys, bet daina, jeigu tiesiog ją paleistų per radiją ar kažkur kitur, tipo, rimtai, aš sakyčiau poho, aš gal net neperjungčiau stoties. Nu, tipo, tarkim, tipinė tokia popsinė, galima sakyti, daina. Bet tas pasirodymas vizualus, tai, nu, tipo, ką žinau, čia tiesiog statyta buvo ne Eurovizijos ir vienu žodžiu. Kuri iš 27 RTX superplokščių modelis tau geriausia užsiminti?